Na, dabar oras puikus, bet nuotaika turbūt galėjo būti ir geresnė, nes šiandien, na, taip vertinant, turbūt buvo tarčiau nei varžovai, turėjo daugiau galimybių mušti. Na, žinot, po rungtynių žaidėjom pasakiau, kad tikrai esu patenkintas tą, ką mačiau aikštėje, mačiau ir nemažai kontrolės, ir susikurtų momentų iš pozicinio žaidimo, iš standartinių situacijų, jų buvo tikrai nemažai, bet aišku, varžovas irgi turėjo keletą tokių aštrių išpolių, ir žinot, būna tokios rungtynės, kad tu nu, kontroliuoji ir gali pralošti. Tai bet kokiu atveju, aišku, šiek tiek gal gaila, kad mums nepavyko pasižymėti šitose rungtynėse, bet nu ką, taškas yra taškas, ką padarysi. Na, reikia tai priimti, reikia pasiimti pozityvius momentus iš tų rungtynių ir ruoštis kitom. Nedaug praėjo laiko nuo praeitų rungtynių, padarėt ir kelis keitimus, čia turbūt susiję, kad vis tiek kai kam šiek tiek ir pailsėt, davyt, rotuot reikia, ne? Na, be abejo, dar ką norėčiau pridurti, man labai patiko žaidėjų reakcija, labai gera reakcija po praloštų rungtynių prieš Kauno Žalgirį, na, viskas buvo, na, sakyčiau, tam lygį, kuriam aš noriu matyti, ir žaidėjai bėgo į priekį, ir gynėsi, tai džiaugiuosi už juos, aišku, kad jie sunkiai atidirbo, bet sakau, nu, šiandien truko tik tai užbaigimą. Minėjot, kad turėjot, bet ir žaidėt irgi prieš komandą, kuri turi pajėgius individualiai žaidėjus ir, sakykime, kelios atakos jos galėjo dar būti aštresnės, bet aš išskirčiau Steve'ą Kingę ir net rungtynių pabaigoje, taip sakau, skirtumas yra, kuomet jis nežaidė ir dabar, kuomet jis žaidžia gynybinios veiksmos, nes individualiai, tai labai kelias situacijas gerai išsprendė. Žinot, kai nemažai rungtynių žaidėjai, na, ta sudėtim, kur, na, nėra daug rotacijos, kur, na, 2-3 žaidėjai tik tai ten rotuojasi, o gynybos linija, jinai praktiškai nesirotavo, taip, ten gal vienas žaidėjas. Tai be abejo, žaidžiant prieš gerą varžovą, na, tų problemėlių būna. Ir, na, neišimtys tos rungtynės mūsų praėjusios, kur, na, mes nesusitvarkėm prieš greitus išpolius, tai jisai svarbus mums žaidėjas ir ypač prie tokio žaidimo, na, žaidėjas, kuris, na, ir greitas, ir stiprus, ir gerai įsirinkantis padėti, tai, nu, jūs matote, aišku, skirtumas tas yra. A, laukia Žalgiris. Žalgiris vis tiek komanda, kuri ilgametis flagmanas ir vis tiek rungtynės su jais yra savotiškos ir, galima sakyti, išsiskiriančios. Tuo labiau, kai jie dabar jie gana atsiplėšia, artimiausiai persiekėtojai jūs esate, bet gan didelis atstumas. Ir jūs esate viena komanda, kuri, vienintelė komanda, kuri pirmenybėse laimėjosi prie Žalgirį. Tai ką, laukti sekmadienį pakartojimo? Žinot, žaidžiant prieš Žalgirį, manau, žaidėjų motyvuoti tikrai niekad nereikia. Taip, aš manau, na, jeigu tu tokiuose rungtynėse pelni ar pergalę, ar sužaidi lygiom, ar taškas, tai aš manau, bet kuri komanda paimtų. Aišku, jie atvažiuoja pas mus, taip turėsim kažkokį tai pasiruošę planą, kaip sužaisti gerai ir, na, pelnyti taškų.